Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Muryanatimirandasya Janaganasulakayam Takshishviritam Jena Tasmai Shri Gurve Namaha Shri Chaitanya Mahavisam Shapitam Jena Bhutale Sayam Rupa Kadamaya Dadati Kapadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare. Reading from Bhagavatam, Canto 11, Chapter 24, Text 2. Is it adequate? Taigi skaitome Šimo Bhagavatam 11 giesmę 24 skyrių ir antrą tekstą. 11:24-2. Yes. Aschi Jnanamato Artha Ekam Evat Kilapitam Yada Viveka Nipuna Ado Krita Yuga Yuge. Translation. Originally during the Krita Yuga, when all men were very expert in spiritual discrimination, and also previous to that, during the period of annihilation, the seer existed alone, not different from the seeing object. Vertimas. Kitados Krita Jugoje, kai visi žmonės turėjo stiprią dvasinės įžvalgos galią ir dar anksčiau po pasaulio žūties, stebėtojas egzistavo pats vienas, tarp jo ir stebinio jokios skirtybės nebuvo. Report. Krita Yuga is the first age, also known as Satya Yuga, in which knowledge, being perfect, is not different from its object. In modern society, knowledge is highly speculative and constantly changing. There is often a vast difference between people's theoretical ideas and actual reality. In Satya Yuga, however, people are viveka nipuna, or expert in intelligent discrimination. And thus, there is no difference between their vision and reality. Please, no. Komentaras. Krita Jugoje, kitaip vadinamas Satya Yuga, tai pirmoji era, kurioje žinios buvo absoliučios ir nesiskyrė nuo pažinimo objekto. Šiuolaikinėje visuomenėje žinios yra daugiausia grindžiamos spekuliatyviomis prielaidomis ir jų turinys be paliovos kinta. Tarp teorinių prielaidų ir objektyvios tikrovės dažnai žiojėja praraja. Tačiau Satya Jugoje žmonės buvo viveka nipuna. Kitaip sakant, labai įžvalgūs ir jų intelektas pasižymėjo stipria įžvalgos galia, todėl tarp jų pasaulėvaizdžio ir tikrovės neegzistavo jokia takoskyra. Satya Jugoje visuomenės daugumą sudarė dvasinę savivoktį pasiekę žmonės. So, no difference between their vision and reality. In other words, they saw things as they were. Kitais žodžiais tariant, kad jie matė visus dalykus tokie, kokie jie yra. But now,
due to illusion, we don't see things in reality. Bet dabar, uždengiant iliuzijos, mes nematom visko, kaip iš tikrųjų yra, nematom realybės. We don't see that there's a difference between matter and spirit. Mes nematome skirtumo tarp materijos ir dvasios. Therefore, we don't mind killing our children in the womb. Todėl nematom, nemėgstam. Sorry, could you please repeat? We don't mind. In other words, it doesn't bother us to kill our children in the womb. Taigi, tai yra nieko tokio nužudyti vaiką įsčiose. If we could see things as they are, we would never do that because we would know that there's a living entity there, and killing that living entity is going to cause me horrible karma. Bet jeigu matytume viską taip, kaip yra, tai suprastume, kad nužudyti tą gyvąją būtybę, kuri ten gyvena įsčiose, tai pritraukia baisią karmą. In this way, people could be sinless because they could see. Taigi tokiu būdu žmonės galėjo nesustepti nuodėmę, nes jie matė viską kaip yra. But in the Kali Yuga is the worst age, and so people can't see. Bet Kali Yuga yra pats blogiausias amžius, nes žmonės nemato tos realybės. You can't see the one step ahead of them. Nemato vienu žingsniu prieš juos. Like the story is there, is a man sitting on the limb of a tree, and he's sawing the very limb that he's sitting on. Taigi yra tokia istorija, kad žmogus sėdėjo ant medžio šakos ir jis matė tą šaką prieš save. And a man comes along and says, Pjovė tą, sėdėjo ant šakos ir jis pjovė tą pats šaką, kur sėdėjo. So someone comes along and says, you should stop that. If you keep that up, you're going to fall down. Ir kai kas atėjo ir pasakė, tu turi nustoti, nes jeigu toliau tai darysi, tai nukrisi. So he says, oh, what do you know? And he keeps sawing. Ir jis pasakė, ai, ką jūs čia žinot, ir toliau pjovė. And sure enough, he falls down. Ir jis netrukus nukrito. And then he says, wow, that man must have been an astrologer. He could see the future. Ir jis pagalvo, o, tas žmogus turbūt astrologas, jis galėjo matyti ateitį. So something like that. In the Kali Yuga, we're blinded. We can't see what's the next thing going to happen. Taip panašiai kaip šitas pavyzdys iliustruoja, Kali Jugoje mes tarsi akli ir nematom vieno žingsnio prieš mus. And therefore we do so many stupid things. Ir dėl to mes atliekame daug kvailų dalykų. And then we suffer. Ir po to kenčiame. So the good thing about Kali Yuga is that we can quickly get free from the material conception altogether. Ir geras dalykas, šnekant apie Kali Jugą, yra tai, kad mes galime išsilaisvinti iš materialios koncepcijos visiškai. Just like we're not big intellectuals, but by Prabhupada's mercy, by Chaitanya's mercy, we can see what is going on in this age. Taigi gal mes nesame dideli iškilusi intelektualistai, bet Viešpaties Čaitanijos ir Prabhupados malonėm mes galime matyti, kas vyksta šiame amžiuje. And we can become determined to get out of the material world altogether. Ir galime turėti ryžtą ir dingti iš šio pasaulio visiškai. You give up speculating. Ir atsikratyti spekulacijų. And accept the actual facts as coming down in parampara. Ir priimti faktus tokie, kokie jie ateina iš paramparos. And we can give up fruitive work also. Ir galime atsisakyti tos veiklos siekiant rezultatų. This way we come to the mode of goodness. We can be happy even in this life. Tokiu būdu mes galime ateiti į dorybės kūną ir būti laimingi ir net šiame gyvenime. So it's a very good fortune in one sense. Taigi tai labai gera sėkmė vienu atžvilgiu. In Satya Yuga, however, people are vivikat vicheda, no? Yeah. In Satya Yuga, the population in general is self-realized, seeing everything as the potency of the Supreme Lord. They do not artificially create duality between themselves and other living entities. This is a further aspect of the oneness of Satya Yuga. Jie suprato, kad viskas yra aukščiausio Viešpaties galios išraiška, todėl nebrėžia dirbtinės skirties tarp savęs
ir kitų gyvųjų būtybių. Tai dar viena iš vienovės pasireiškimų formų. In other words, the other living entities are just like themselves, and therefore they apply the golden rule: do unto others as you would have them do unto you. Taigi, gyvosios būtybės pritaiko tokią taisyklę, kad nesielkite su kitais taip, kaip nenorėtumėt, kad su jumis elgtųsi. But in Kali Yuga, people don't see that, and they think that I'm better than you, and like Hitler was thinking. It was destined that Germany would be over everyone. Taigi, bet Kali Jugoje žmonės to nemato, jie galvoja, kad jie geresni, ir pavyzdžiui, Hitleris galvojo, kad Vokietija yra pati geriausia. So how is it possible that the whole nation bought into this man's psychotic fantasy? Ir kaip tai manoma, kad visa šita šalis pasijungia į vieno žmogaus tokią psichozinę fantaziją. German people are intelligent. Ir tie vokiečiai iš tikrųjų yra protingi. Why did they fall for that? Kodėl jie pasidavė tam tokiam Such a big illusion. tokia didelė iliuzija. But this is the result, Kali Yuga things, you can't see things as they are. Bet toks jau yra Kali Jugos rezultatas, kad mes nematome dalykų tokie, kokie jie yra. At the time of annihilation, everything merges to rest within the Lord. And at that time also, there is no difference between the Lord. There is no difference between the Lord, who becomes the only seer, and the objects of knowledge, which are contained within the Lord. The liberated living entity in their spirit. Let's stop here. Materialaus pasaulio sunaikinimo metu viskas susilies viešpačiu ir nelieka skirtybės tarp viešpatės, kuris tampa vieninteliu stebėtoju, ir viešpatėje būdinčių stebinių. Amžiname dvasinio pasaulyje gyvenančių išvaduotų gyvų būtybių tai neliečia, jos amžinai gyvena savo nekintamų dvasinių kūnų. The liberated living entities in the eternal spiritual world are never subject to such merging, but remain forever undisturbed in their spiritual forms, because they are voluntarily one with the Lord. In love, their abode is never annihilated. Jos savo valia per meilę susivienio su viešpačiu, todėl buveinė, kurioje jos gyvena, niekada nepatiria sunaikinimo. Okay, so this is discussing about the point of annihilation. Living entity is like goes into a seed form, and then when the next creation, he comes out of that. Taigi, čia kalbama, diskutuojama apie sunaikinimą, ir kai gyva būtybė tuo metu į tokią miego būseną papuola, ir kai vėl yra kūrimas, jį vėl tarsi atsipildo iš tos būsenos. So the Lord becomes the only seer, but the living entities in that condition can't see. Taigi viešpas yra vienintelis, kuris tai stebi, o gyvoji būtybė to nemato. It's compared to like sleeping. When you're sleeping, you can't see. Tai yra sulyginama su miego būsena, kai miegame nematome. Or another example is given of the tree in the winter time. It goes and lives in the root. Arba dar vienas pavyzdys su medžiu žiemos metu, ir tas nusileidžia gyvybę tarsi į šaknis. And then in the right season, again it comes out. Ir tinkamų sezono metu vėl tai pakyla. So in this way, the material world is manifest and sometimes unmanifest. Taigi tokiu būdu materialus pasaulis yra išreikštas kartais, o kartais neišreikštas. But this is explained in the 8th chapter of the Bhagavad Gita. The spiritual world is always manifest. Bet Bhagavatos 8 skyriuje yra paaiškinama, kad dvasinis pasaulis visuomet egzistuoja ir yra išreikštas. Ir nėra jokio dvasinio pasaulio naikinimo. Because there, as it's saying here, are voluntary one with the Lord in love, but their abode is never annihilated. Nes, kaip čia sakoma, jos savo valia per meilę susivienijo su viešpačiu, todėl buveinė, kurioje jos gyvena, niekada nepatiria sunaikinimo. Any question on this verse? Ar turite kokių klausimų, kalbant apie šį posmą? Text 3.
Tanmaya Vala Rupena Kevalam Niravikapikam Van Mano Gocharam Satyam Vidha Sama Bhavidrihat. Translation. That one absolute truth, remaining free from material dualities and inaccessible to ordinary speech and mind, divided himself into two categories, the material nature and the living entities who are trying to enjoy the manifestation of that nature. Tekst vertimas. Ta vienatinė absoliuti tiesa, išlikdama nepaliesta materialaus dualizmo ir nepasiekiama įprastam žodžiui ir protui, skilo į dvi kategorijas – materiją ir gyvąsias būtybės, kurios siekia naudotis jos apraiškomis savo malonumui. So this is the arrangement of the Lord to give the living entities who are against him a chance to correct their renegade or their wrong conception. Taigi toks yra viešpatės parėdimas, kad jis duoda šansą toms gyvosioms būtybėms, kurios yra nusteikusios prieš jį, būdą atgailauti ir ištaisyti tą netinkamą mąstymą. The wrong conception is thinking I should be in the center. Ir tas bloga mąstysena yra, kad aš turiu būti centre. But this will never be possible. Bet tai niekada nebus įmanoma. But through the false ego, we think yes, we can be the most important person. Bet suklaidinami netikro ego mes galvojame, tai mes galime būti pats svarbiausias asmuo. Just like Hitler, he thought he was the most important person, and his system of management was going to last for 10,000 years. Ir panašiai kaip ir Hitleris, jis galvoja, kad jis yra pats svarbiausias žmogus ir jo valdymo sistema išliks 10,000 metų. He really believed it. Jis iš tikrųjų tuo tikėjo. And so many people also agreed with him. Ir daug žmonių taip pat su juo sutiko. So this is the danger of the material world. We're out of touch with reality. Taigi toks yra materialaus pasaulio pavojus, kad mes esame nesusilietę su tikra realybė. So we can get back into reality by accepting our actual position. Tai mes galime grįžti į realybę, iš tikrųjų priimdami savo tikrąją poziciją. Not like the Mayavadis or persons who say we have no position at all, we're all one. Ne taip kaip Mayavadžiai ar impersonalistai, kurie sako, mes iš tikrųjų neturime jokios pozicijos, mes esame viena. No, we have a position. Mes turime savo poziciją. It's a glorious position. Ir tai iš tikrųjų išlovintina pozicija. We're eternal, full of knowledge and bliss. Tai jinai yra amžina, pilna palaimos ir žinojimo. But we're small, particle. Bet mes esame maža dalelytė. And God is great. O viešpas labai didelis. And our natural constitutional position is to you can say, support him, or put him in the center. Ir mūsų natūrali konstitucinė padėtis, tai yra, kad padėti jam. The example is given, a beautiful diamond ring, if it's surrounded by small rubies, it enhances the beauty of the diamond. Tai yra toks pavyzdys pateikiamas, kad, pavyzdžiui, žiedas su deimantu, jeigu jis yra apsuptas rubinų, tai jie tik taip padidina deimanto tą grožį. If we agree to the reality that God should be in the center, then we have a glorious position along with God. Ir jeigu mes pritarėme tam ir sutinkame su savo tą natūralią padėtimi, kad viešpas turi būti centre, tuomet tai yra labai šlovinga. Purport. Both material nature and the living entities are potencies of the Supreme Personality of Godhead. Komentaras. Ir materija, ir gyvosios būtybės yra niekas kita kaip aukščiausio Dievo asmens galios. So this is explained in the 7th chapter of Bhagavatam, how the living entity is different than the Lord. Tai yra paaiškinama Bhagavatam 7 skyriuje, kaip gyvoji būtybė skiriasi nuo viešpatės. But they're within the jurisdiction of the Lord. Bet jie yra viešpatės pavaldus viešpačiui. But Chaitanya Mahaprabhu has given us the perfect philosophy, Achinta Veda Vedanta. We're one with God, and we're also different from God. Taigi viešpats Chaitanya Mahaprabhu davė tobulą filosofiją, Achinta Veda Vedanta. Tai reiškia, kad mes tuo pačiu ir tapatus su viešpačiu, bet ir skirtingi. It's like the sun ray
is one with the sun, but also different. Taip pat kaip ir saulės spindulys, jis prilygsta, jis tapatus su saulė, bet taip pat ir skirtingas. Now we finished 4. We didn't do the third one. Where are we? We finished the first text. What? We finished the first text. We finished the third. Yes. Tayor ekataro yarta prakriti sobhayat mika yanam va anyatamo bhava purushosa vividyate. Translation. Of these two categories of manifestation, one is material nature, which embodies both the subtle cause and manifest products of matter. The other is the conscious living entity designated as the enjoyer. Vertimas. Viena iš šių dviejų išraiškų įgyjusių kategorijų yra materija, įkūnijanti tiek subtiliasias priežastis, tiek ir regimus materijos produktus. Kita yra sąmoninga gyvoji būtybė, vadinamasis džiaugsmo subjektas. You understand this? One is material nature, Ar suprantate tai? and the other is the living entity. Vienas dalykas yra materiali gamta, kitas yra gyvoji būtybė. The difference is the living entity has consciousness. Taigi skirtumas tas, kad gyvoji būtybė turi sąmonę. This is the different categorical difference between matter and spirit. Taigi tokia yra kategorinė skirtybė tarp materijos ir gyvosios būtybės. But the so-called scientists, they say, no, from matter, spirit came. Bet tokie vadinami mokslininkai sako, kad iš materijos kilo dvasia. But we don't agree with that. Bet mes su to nesutinkame. It's just speculation. Tai tiesiog spekulacijos. This whole theory of evolution is speculation. Visa ta evoliucijos teorija yra spekuliacija. If we give them all that facility, they can't make one even tiny amoeba out of matter. Jeigu mes teiksime jam visas netgi galimybės įrangą, jie vis tiek nepadarys mažiausios amebos iš materijos. Once I was debating with some of these atheists, they were saying, no, we've already made viruses. Taigi vieną kartą Maharažas diskutavo su vienu iš tokių materialistų mokslininkų, kuris sako, jau mes sukūrėme virusus. So that may be because a virus lives off living energy. Tai gali būti, nes virusai jie gyvuoja iš gyvųjų būtybių sąmonės. If there was no living entities, well, there would be no viruses. Jeigu nebūtų gyvųjų būtybių, tai nebūtų jokių virusų. So that's really not a separate living entity. Taigi tai nėra atskira gyvoji būtybė. Purport. According to Srila Jiva Goswami, Prakriti here refers to the subtle pradana, which later becomes manifest as Mahatattva. Komentaras. Pasak Šilos Dživos Gosvamio, prakriti čia reiškia subtilųjį pradana, kuris vėliau tampa apreikštąja Mahatattva. Just the one more. Kamo Raja Sattvam iti prakritir abhavan gunaha maya prakosha yam na anyaya purushash nu matena cha. Translation. When material nature was agitated by my glance, the three material modes, goodness, passion, and ignorance, became manifest to fulfill the pending desires of the conditioned soul. Vertimas. Kai mano žvilgsnis sužadino materialią substanciją, išraiška įgijo 3 materialios gunos – dorybė, aistra ir neišmanymas, kad išsipildytų neįgyvendinti sąlygotų sielų troškimų. This is one of the symptoms of life, that the desire is there. Taigi toks yra vienas iš gyvybės požymių, kad yra troškimas egzistuoja. The dead stone has no desire. Tai pavyzdžiui, negyvas akmuo neturi jokių troškimų. But living entities have desire. Bet gyvosios būtybės turi troškimus. Another symptom of life is that it has activity.
Ir dar vienas gyvybės požymis, tai kad ji yra aktyvi. Whereas matter has no activity, it's just being moved by nature. O materija nėra aktyvi pati, ji tiesiog yra pajudinama gamtos. Report, the Lord casts his glance over material nature to remind her that the conditioned souls have not worked out their chain of fruit of activity and mental speculation, and that creation is therefore again necessary. Komentaras. Viešpats nužvelgia materialią substanciją, norėdamas jai priminti, kad sąlygotosios sielos dar neveikia viso savo karminio veiksmų ir spekuliatyvaus filosofavimo kelio etapų ir kad todėl būtina vėl kurti pasaulį. The Lord desired that the conditioned souls get the opportunity to become Krishna conscious in love of Godhead by understanding the futility of life without the Lord. Viešpats nori, kad sąlygotosios sielos turėtų galimybę pelnyti Krišnos sąmonę ir meilę Dievui, supratusios, koks bergždžias yra gyvenimas be viešpaties. And the whole purpose of the creation is to give the living entities a chance to correct their rebellious desire and agree to cooperate with the will of the Lord. Taigi visas materiali kūrinija yra sukurta tam, kad gyvosios būtybės galėtų ištaisyti savo maištingą troškimą ir bendradarbiauti su viešpačiu. So in that sense it's like a prison house. Taigi iš tos pusės žiūrint, tai yra kaip kalėjimas. It's keeping us here under our karma until we learn how to transcend that karma. Taigi čia mus laiko mūsų karma, tol kol mes išmokstame pakilti aukščiau jos transcendenciją. And the easy way to transcend it is to get in harmony with God's will. Ir lengviausias būdas pakilti ir už to tai yra sutikti su viešpaties valia. Just like Arjuna, he was thinking, no, I don't want to fight because it'll be bad karma fighting with my superiors, Drona and Bhishma. Tai kaip ir Arjunais galvojo, aš nenoriu kautis, nes tai man pritrauks daug blogos karmos su vyresniaisiais tekovais. Krishna spoke Bhagavad Gita to assure him that no, if you work fully for me, then there's no karma. Bet Krishna papasakojo, išsakė Bhagavad Gita Arjunai, kad paaiškintų, kad nėra jokios karmos, jeigu tu elgiesi pagal mano valią. Then you come again to the Brahma-Bhuta platform, where you're above the duality of material life. Tuomet jūs pakilate į Brahma-Bhuta platformą, kur esate virš materialaus pasaulio dualizmo. But majority of living entities, they don't want that. They want to stay here in the material world and to continue to enjoy. Bet dauguma gyvų būtybių to nenori, jie nori pasilikti materialiame pasaulyje ir toliau mėgautis. It's due to false ego. Taigi taip vyksta dėl netikro ego. But the Lord wants us to come back. Therefore, sometimes we say, Maya is also mercy of the Lord. Kodėl mes kartais sakome, kad Maja taip pat yra viešpaties malonė? She's kicking us that you fool, you can't be happy here. Why do you remain here? Tai jinai mus taip spardo ir daužo, kad suprastume, kad tu kvaily, tu nebūsi laimingas čia. We have to be intelligent enough to see that something happens disturbing us, that should bring us closer to Krishna. Ir mums reikia pakankamai turėti nuovokos intelekto, kad suprasti, kad jeigu vyksta tai, kas mus trikdo, tai mus tiesiog bando privesti arčiau prie viešpaties. The modes of nature arise from the glance of the Lord and become inimical to one another. Each mode attempts to conquer the other two. There is constant competition between birth, maintenance, and annihilation. Although a child desires to take birth, the cruel mother may desire to kill the child through abortion. Although we may desire to kill the weeds in a field, they stubbornly take birth again and again. Similarly, we often desire to maintain our physical status quo, but still, deterioration sets in. Thus, there is constant competition among the modes of nature, and by their combination and permutation, the living entity tries to enjoy innumerable material situations without Krishna consciousness.
Tarp viešpatės žvilgsnio sužadintų kūnų kyla susipriešimas ir kiekviena jų stengiasi įveikti kitas dvi. Tarp gimties, tvermės ir sunaikinimo vyksta nuolatinė konkurencinė kova. Vaikas nori išvysti pasaulio šviesą, bet žiauri motina linki jam mirties ir darosi abortą. Mes naikiname piktžoles lauke, bet jos toliau atkakliai auga. Norime išlaikyti savo fizinę formą, bet ilgainiui ji vis tiek ima prastėti. Taigi tarp materialių kūnų vyksta nuolatinė kova dėl pirmavimo ir joms jungiantis įvairius derinius, Krišna užmiršusios gyvosios būtybės bando išnaudoti begalę materijos formų, kad patirtų malonumą. The word Purushan Shunon Natena indicates that the Lord sets the stage for such material futility, so that the conditioned souls will eventually come back home, back to Godhead. Žodis Puruša Numatena reiškia, kad viešpats sudaro prielaidas gyvai būtybei veikti, nors jos materiali veikla yra absoliuti beprasmybė, kad ji galų gale sugrįžtų namo pas Dievą. So this is the secret of remaining Krishna conscious, is to accept everything as an impetus to make us more Krishna conscious. Taigi, tokia yra Krišnos sąmonės prasmė, kad reikia viską priimti kaip postumį tobulėti. Otherwise, the tendency to blame Krishna for our trouble will overcome us. Tuomet gali mus įveikti tą tendenciją Krišną kaltinti dėl mūsų problemų. That tendency is there. We don't see God's hand, and if something bad happens to us, we're not able to see God's hand. Ir jeigu mums nutinka kažkas blogo, mes nesugebame matyti viešpatės rankos. But devotee, because he's humble, he thinks, oh, I should be punished more. But because I'm trying to become a devotee, Krishna has minimized my punishment, and I'm only getting a token of what I deserve. Bet atsidavęs, kadangi jis yra nuolankus, jis galvoja, kad iš tikrųjų aš nusipelniau dar daugiau bausmės, bet kadangi viešpats yra labai maloningas, tai aš gavau tik mažiau, tokia nuolanki nuotaika. In other words, devotee is really humble. Kitais žodžiais tariant, atsidavęs yra labai nuolankus. And in order to attain that stage, one should have a guru. Ir tam, kad pasiekti tą būseną, reikia turėti guru. Because then one can actually act on that stage of humility in front of the guru. Nes tuomet žmogus gali elgtis su tuo nuolankumu prieš savo guru. Even Chaitanya Mahaprabhu, Krishna himself, but in front of his guru, he confessed that I don't speak because I'm a fool. Netgi viešpats Chaitanya Mahaprabhu, tai pas Krišną, pasakė, kad prisipažino taip savo guru, kad aš nešneku prieš savo guru, nes ir esu kvailas. So this is the mercy of Guru, he makes us humble. Taigi tokia yra guru malonė, kad jis mus padaro nuolankiais. He helps us give up this false ego. Jis padeda mums atsikratyti netikrojo ego. But he encourages us fully to develop a real ego. Bet jis mus pilnai paskatina, kad išsiugdyti tikrą ego. Real ego is I'm a servant of the servant of the Lord. Ir tikras ego tai esu, kad aš esu tarnas When we viešpaties. actually accept that, then we can be happy in any condition. Ir jeigu mes tai priimame, tai tuomet mes galime būti laimingi bet kokioje būsenoje. But when Chaitanya Mahaprabhu accepted Ishvara Puri as his guru, then he became a pure devotee immediately. Ir kai viešpats Chaitanya Mahaprabhu priėmė Išvarą Purį kaip savo guru, tuomet jis tapo tyru atsidavusiu muktojo pat. And when he returned to Navadvip, after seeing his guru and being initiated, then he was a different person. Ir kai jis grįžo į Navadvipą, po to, kai pamatė savo guru ir gavo iniciaciją, jis buvo kaip visai kitas žmogus. And he was a teacher, so the first thing he started teaching his students was that Krishna was everything. Ir jis buvo mokytas ir pirmas dalykas, kuris pradėjo mokyti savo mokinius, kad Krišna yra viskas. And he began singing that mantra that we sing. Ir jis pradėjo dainuoti tą mantrą, kurią mes dainuojame. What is it? Hare
Krishna, Hare Krishna, Hare Nama. Say it again, loud. Hariharaya Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha. Like that, he started, I think the first line is what he did, then the second one. Taigi, Anyway, he started teaching grammar through the holy name. taigi tokiu būdu jis mokė gramatikos per šventą vardą. And his students thought he should be crazy or something. Ir jo mokiniai galvojo, kad jis išprotėjęs ar kažkas panašaus. Because he became mad after Krishna. Nes jis išprotėjo dėl Krišnos. Chaitanya Mahaprabhu ki. Yeah. Okay, any questions? Ar yra klausimų? More answers. You have a question? Ar materialus pasaulis kada nors nustos egzistuoti? The question is, if someday material world will stop existing. If material world will cease to exist someday at all. Will the material stop existing? Yeah. No, because the living entities will always have an option to rebel, and some of them will. Tai ne, jis nenustos egzistuoti, nes vis tiek materialios, tos gyvosios būtybės turės tokį pasirinkimą maištauti prieš viešpatį. So, material nature is also eternal. Taigi, materiali gamta taip pat yra amžina. It's eternal, but sometimes manifest, sometimes not. Taigi, yra amžina, bet kartais išreikšta, kartais neišreikšta. Usually, Chanda. Say, Nitya Chanda ki. Yeah. Okay? Hare Krishna. I have a question regarding, you mentioned how Chaitanya Mahaprabhu taught grammar through chanting Krishna's names, and everybody thought he's crazy. And I just thought, like today, mostly like we also, as devotees of Krishna, we like to be devotees, but in a temple mostly. We don't like to be recognized as Hare Krishna outside the temple, most of us. Just in case that someone think that we are crazy actually. Like everybody thought Chaitanya Mahaprabhu is also crazy because he's mad for Krishna. So why is that? Is it should we like bother a lot, like what people will think about us, because we're dressing different, we wear strange things on our forehead, and Yeah. So that came to Prabhupada also. I'll translate. Okay. Taigi, mano klausimas yra, kad mes dažniausiai atsidavę mėgstam būti tiesiog nešioti kažkokius drabužius ar atributus ar laikytis, atsidavusiai šventyklai, bet už šventyklos ribų mes nelabai mėgstam, kad mus atpažintų kaip Hare Krishna. Žmonės mėgsta palaikyti tokius žmonės išprotėjusiais. Lygiai kaip Chaitanya Mahaprabhu, jisai mokė gramatikos Krishnos vardais, visi laikė jį išprotėjusi tuo metu. So now we came to Prabhupada's attention in the very early days. The devotees the same problem. People think we're crazy. Taigi, tai pastebėjo Šrila Prabhupada ir judėjimo pradžioj, kad žmonės galvoja, kad atsidavę yra išprotėję. And Prabhupada therefore wrote a little pamphlet. The name of it was "Who is Crazy?" Ir jis dėl to parašė tokį lankstinuką, kuris buvo parašyta, kas iš tikrųjų yra išprotėję. Maybe still available, I'm not sure. But the point is, we say that they're crazy because they're accepting the body as themselves. Bet iš tikrųjų esmė tokia, kad mes sakome, kad jie išprotėję, nes jie priima savo kūną kaip pačius save. They don't know who they are. Jis nežino, kas jie yra. It's like if you go to the insane asylum, you have people who think that they're Napoleon or something. You say, "Oh, this guy's crazy." Tai pavyzdžiui, jeigu nueisite į beprotnamį, ten
kelionę tokią, tai sutiksite daug žmonių išprotėjusių, kurie gal galvoja, kad jie yra Napoleonai, bet suprasite, kad jie. So from our perspective, they're all crazy because they think I'm this body, I'm Mr. Smith or whatever, and that's an illusion. Tai iš mūsų perspektyvos žiūrint, mes matome, kad jie visi išprotėję, nes galvo, kad jie yra šitas kūnas, pavyzdžiui, ponas Smitas ir panašiai. If you ask them, who are you, they give a wrong answer. Ir kai mes paklausime jų, kas tu esi, jie duoda netinkamą So atsakymą. this is a sign of insanity. You don't know who you are. Taigi yra tokia išprotėjimo požymis, kad nežinote, kas esate. So we should tolerate such complaints or whatever you call it, and go on with our service. Taigi mums reikia toleruoti tokius nusiskundimus ir tiesiog toliau tęsti savo tarnystę. Prabhupada gave it an example that first they'll ridicule us, then they'll persecute us, then they'll join us. Tai iš pradžių jie pašieps, toliau jie Iš pradžių persekios, po to pajoks ir po to prisijungs. Okay? Anyone else? Does your money want to make a comment? Nietzsche Nanda. Okay, well, here's it. Hare Krishna, thank you for the lecture. How to use all these material difficulties in spiritual life and in life itself to be more Krishna consciousness? To Yeah. realize, Kaip pasinaudoti visus materialus sunkumus, kad dvasiniam gyvenime ir aplamai gyvenime, kad stiprinti savo Krishna sąmonę. you can learn a lesson, which we need to learn, is that material world is a place of misery. Taigi jums reikia išmokti tokią pamoką, kurią būtina išmokti, kad materialus pasaulis yra kančių vieta. Krishna certifies that this material world, dukkhalayam, is shashvata. Krishna patvirtina. It's full of suffering and it's temporary. Krishna patvirtina šitą teiginį, kad šitas materialus pasaulis yra dukkhalayam šašvata, kad jis yra pilnas kančių ir laikinas. But nobody believes that. Everybody thinks I'm going to be happy. Bet niekas to netiki, jie galvoja, kad aš būsiu laimingas. So if the devotee can learn this lesson practically, that there's no real happiness in this world. Bet atsidavęs gali išmokti šią pamoką, kad iš tikrųjų nėra jokios laimės materialiam pasauliui. But in the spiritual world there is happiness. Bet dvasiniam pasaulyje yra laimė. It's like there's no water in the desert, but it doesn't mean there isn't such a thing as water. Taigi, taip pat kaip dykumoje nėra jokio vandens, bet tai nereiškia, kad iš vis vandens nėra. So materially there is no happiness. Taigi, iš materialios pusės žiūri nėra jokios laimės. There's something fleeting that runs through your fingers. Taigi, tai kažkas tas jums vyra pro pirštus. And if you look at the whole picture, you'll see it comes to zero. There's nothing tangible. Ir jeigu pažiūrėsite bendrą vaizdą, suprasite, kad iš tikrųjų viskas susiveda link nulio, nėra nieko apčiuopiamo. So that the Buddhists, they think, oh, yeah, that's the reality is zero. Taigi, budistai galvoja, taip, realybė yra tiesiog nulis. But we say, no, there's a minus one, there's a zero, there's a plus one. The plus one is Krishna conscious activities. Ne, bet mes sakome, kad yra minus vienas, nulis ir plus vienas. Plus vienas tai yra Krišnos sąmonė. That was Arjuna's same point. He was saying, I won't be happy, but even if I win by killing my relatives. Taigi Arjuna irgi tą sakė, kad aš nebūsiu laimingas, kai nužudysiu savo artimuosius. So better not to fight. Tai geriau nesikauti. But what did Krishna say? Ką Krišna sakė? Kuta, he said, how have these impurities come upon you? Bet jis pasakė, iš kur šitie nešvarumai kilo pas tave. You have a duty, you're a kshatriya. Tu turi pareigą, tu esi kshatriya. So we should do our duty. We have a duty. We're coming in Prabhupada's movement. We have a duty to assist him in his mission.
Taigi mes turime tokią pareigą, kad mes atėjome į šį Prabhupados judėjimą ir mes turime jam padėti jo misijoje. We have a duty to chant Hare Krishna, rise early in the morning. Taigi mes turime pareigą atsikelti anksti ryte ir kartoti Hare Krishna. So we should do that, and then we'll find happiness. Ir mums reikia tai daryti ir tuomet būsime laimingi. We'll find real happiness that doesn't leave us even at the point of death. Ir mes rasime tokią laimę, kuri nepaliks mūsų net ir po mirties. Dar kažkas turi klausimų? Aš suprantu rusiškai. Nelabai. Только вы спросите, я переведу. Что значит, вот мы читали в первом стихе, в силу своей любви они стали едины с Кришной. И что значит быть пропитанным Кришной? Пропитанным Кришной, потому что же слава тоже Кришна. Pirmam posme ten, kurį skaitam, rašo, kad savo meilės dėka jie tapo vieningi su Krišna. Ir ką reiškia būti persmelktam Krišnos. So in the first text, it was mentioned that due to their love, they become united with Krishna. So what does it mean to be like that? It means that we have a spiritual body and that we are exchanging with Krishna in love. Tai reiškia, kad mes turime dvasinį kūną ir mes keičiamės su Krishna meile. But that spiritual body is there even now, but the chanting of Hare Krishna, then it cleanses our heart, we'll be able to see our real self. Taigi tas dvasinis kūnas jau yra ir kartodami Hare Krishna mes galime išvalyti savo širdį ir matyti tą tikrąjį kūną. But now we're accepting this lump of flesh as our self. Ir dabar mes priimame šitą mėsos gumulą kaip save. Each one of us has a spiritual body. Taigi kiekvienas iš mūsų turi dvasinį kūną And a relationship with Krishna. ir santykių su Krishna. So that will be revealed to us more and more as we purify ourselves. Ir tai bus atskleista mums vis labiau, kai save apvalysime. Then we'll be happy. Ir tuomet mes būsime laimingi. No more discouragement. Tai daugiau jokio nusivylimo. We'll be happy even in reverse situations. Taigi mes būsime laimingi net ir nepalankiose situacijose. Okay, we'll stop here. Srimad Bhagavatam ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Zonas Vikrama Swami Maharaja ki. Jai. We still have the books of Maharaj. Taigi turime trumpą pranešimą, mes dar turime Maharadžo knygų. And it's a last opportunity to take one. Ir yra paskutinė galimybė įsigyti. Anyone interested can approach me for the books. Ir kas nors, ką domintų įsigyti šias knygas, gali prieiti prie Prabhu ir įsigyti. Okay, we have before we pursue Prashada, we have to have some kind of chanting going. Kirtana. Hariharaya Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha Hariharaya Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha Hariharaya Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha Hariharaya Nama Krishna Yadavaya
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama,